Drižnės poema. Toks keistas netikėjimas, toks keistas būdas, ir nežinai, kas Dievas, nežinai, kas Judas. Neaišku, kas padės, o kas tik pažadės, kai atsisės ant to išganimo kėdės. Ministrai be blato neišmano, kaip galą su galu sudurt. O Dieve mano, ar ne nelaikas būtų mums atsikvošyt ir svetimus žodžius viešai? Rajonų laikraščiui ko gero grėsia trūkis. Naujas numeris, tai byla, tai šūkis. Kaimyno akį pabučiavo šluotos kotas, pasigeria ir tasos už kasų mergiotės. Ir taip rikiuojasi, tai plenumas, tai teismas, iš kurgi tas niekšelių pasiutimas geismas. Ir vėl prabylame apie dorovę, nors pikdžolės jau buvom su šaknim išrovę. Bet ką tu, Dievo dulkė, ar prieš vėją pūsi, apleis viršininkėliais, kaip čigonė blusom? Dabar jie mūsų nacionalinis juk turtas, kasdienių darbų išmaitintas ir suburtas. O kasgi vadovaut nenori? Oi, nelengva. Su meilė žemė dirbt, lengviau žiūrėt pro langą, nusnaudus rytą pagiriom, atskiedus plepalus citatom iš žuliom. Iščiulpę iš žmogaus, išspjaus kaip lūkšta. Doriausias, nekalčiausias toj gerkliui subliūkšta. Pro adatos skilutę jie sveikiai išlys. Žmogus jiems ne žmogus, darbinis gyvulys. Kai vaistai tobuli ir ligos tobulėja, kadangi tiek girtų po kaimą šlitinėjo, kiek mes žmonių prarandam, kiek prarasti galim. Degtiniai ieškome, ko darbuose nerado. Prigėrė šulinį, po mašiną pateko, sutraiškė, ar naminę gerdami apako. Kiek motinų pragėrė motinystės teisę, kuo meilę motinų mes kūdikiams pakeisim. Dienų galiai po kaimą vaikšto prisigėrus, visi pakampiai krautvės plačiai atvėrė, pasmauks dorovę, prigimti žmogaus ir būdą, naujagimius ir tuos planingai žudom.